Rugpjūčio 3 dieną į Raseinius atvyko tarptautinių pratybų ugninis griausmas 2016 dalyviai su karinė technika. Manau, dauguma žmonių jau girdėjo, kadangi ir per televiziją buvo minėta, kad šiuo metu Lietuvoje vyksta tarptautinės pratybos ugninis griausmas 2016, kurios vyks nuo rugpjūčio 1 iki rugpjūčio 12 dienos. Trijuose poligonuose, tai yra Klaipėdoje, Rukloje ir Pabradėje. Šių pratybų metu dalyvauja apie 1200 karių, dalyvauja viso 6 šalis, tai yra 5 NATO šalis ir plus Ukraina, tai sąjungininkė šalis, kurių metu šių pratybų tikslas yra treniruoti netiesioginės ugnies padalinių paramą pėstininkams. Tai yra vienas iš didžiausios pratybų Lietuvoje artilerijos padalinių. Tiek. Ta žodis netiesioginė ugnis galbūt ne visiems suprantamas, gal galėtumėt paaiškinti? Jeigu netiesioginė ugnis, tai yra paramos ugnis, kuri remia manevrinius padalinius vietovėje, tai yra artilerijos pabūklai, minosvaidžiai. Ir jų šovimo nuotolis priklauso nuo sistemos. Tai kaip pavyzdys, šiuo metu, kaip matote, už nugaros yra Panzerhaubica 2000, jos atstumas yra iki 40 km. Vėlgi priklauso nuo šaudmenų ir nuo šaudmenų, naudojimų šaudmenų. Toliau yra, kaip matote, kairėje pusėje 105 mm haubicos, tai jų atstumas yra truputėlį mažesnis, tai yra apie 11 km. Ir taipogi mes turime netiesioginės ugnies paramos ginklus, tai minosvaidžiai, kurių atstumas yra dar truputėlį mažesnis tarp 3 ir 8 km. O jeigu dar grįžtant į šitą renginį, kokius įrenginius dar mums atvežėt parodyti? Šiuo metu mes turime, eksponuojame netiesioginės ugnies 4 sistemas. Tai yra portugalų 105 mm M119, po to amerikiečių haubicas 105 mm, tai M50. Taip pat turime 2 haubicas, tai yra lietuviška haubica PZ2000, naujas pirkinys, 155 mm ir vokiečių haubica taipogi PZ2000. Tai charakteristikos tos pačios. Ir taipogi mes pristatinėjom lengvąją ginkluotę įvairią. Ar čia pirmasis miestas aplankytas tokių pratybų metu, ar dar buvo kažkokių kitokių miestų? Šių pratybų metu mes viso aplankysime 2 miestus, tai yra vienas miestas Raseiniai ir kitas miestas Elektrėnai, kuri paroda bus truputėlį vėliau šios dienos eigoje, o daugiau nebuvo planuota kažkokių, nes kadangi mes fokusuojamės į pratybas, bet taipogi nenorim užmiršti ir jūsų gyventojų. Ar tikėtės tokio žmonių susidomėjimo skaičiaus? Taip, be abejo. Mes šitam dalykui ruošiamės, tai tikėjimas. Aišku, tikėjimas, kad nebus tiek daug dėl to, kad darbo diena, bet mes džiaugiamės, kad atėjo nemažai žmonių. Karinė technika sulaukė didelio žmonių susidomėjimo. Žmonės galėjo ne tik apžiūrėti karinę ginkluotę, bet taip pat ir įlipti į karinę techniką haubicas. Išlipot ką tik iš haubicas, ar ne? Kokie įspūdžiai? Nu, gražutę pasižiūrėti, įdomu. Nu, pirmą kartą tai tikrai įdomu. Anksčiau nebuvot parodose jokiuose, kur tankai visokie kariškiai? Ne, nepasitaikė. Nepasitaikė. O kaip mažylė, ar patiko? Ugnytė, kaip? Ar patiko būt tankai? Patiko? Kaip? Ką dar galbūt įdomus pamatė čia atvykę? Nu, įdomu, bet perėjom ten aplinkui, ten, nu, ką žinau, kai pirmą kartą tikrai įdomu. Pirmą kartą dalyvavo tokiai parodoje? Pirmą. Buvot galbūt įlipęs į haubicą? Buvo. Nu, tai sakant, puikus. Aš netekia man tokių, aš jūreivis buvęs senų laikų, tai aš tokie man neteka prie tokių pirmą kartą. Kas galbūt labiausiai nustebino pirmą kartą tokiai parodoje? Nu, tu šitos haubicos didžiosios. Haubicas, ar ne? Taip. O taip, tokių buvau matęs jau.